Nu ką, viskas. Lėkiu. Gerai, davai. Good luck. Good luck. Susitiksim už 3 mėnesių. Yeah. Sveiki visi, esu Aurimas Valujevičius ir šiandien pradedu 8-ąją gyvenimo kelionę, kuri vadinasi Ugnikalnių takais. Dabar yra 12 valandų 20 minučių, vasario 16, kelionė prasideda. Nu ką, jau artėjom link Vilniaus, daviau Renaldui vairuot, nes jisai paskui ir parveš mašiną. Viskas artėja link starto arba galima si link finišo. Finišo pakavimas ir ruošimėsi. Visi daiktai pavežiniai, viskas suruošta, telefonai užkrauti, powerbank užkrauti, kompiuteris užkrautas. Tiesą sakant, dabar jau aš įsivaizduoju, kaip nusileisiu Brazilijoje ir tiesiog iškepsiu oro uostą su savo visą aprangą. Bet šitas triukės susipakuoja į tokį kumštuką, tai blogiausia atveju susipakuosiu tą triukę, įsimėsiu kuprinį ir viskas. Kaip nuotaikos? Super, saulutė šviečia viską. Tai ką tave išvežu? Na jo. Nieko, greitai. Nieko. Aš atskrisiu kur daugiau saulutės. Aš tai jaučiu, nelabai praeisiu tai. Jaučiu, jo? Ne, nepraeisiu. Toj, tada dokumentus. Jis jau laikai seniau. Gerai, tai ką tada? Tuo seniau. Šitą reikia susidurti. O jo? Tik tiek žmonių tuščia. Čia pričekinsim bagažiuko. Tikiuosi viskas bus gerai, suregistruoti. Taip, įdomiai atrodo. Nu, bet susukom su Deivi. Tai dabar prašau užpildyti. Sėdė. Man labai gėda. Mes turim tokį mažą berniuką, mano brolio sunelis. Jam 5 metukai Jonas ir jisai tavo fanas. Jisai... Greit mes supavyksluojam, nes jis išpaties, iš džiaugsmų. Mes tavo visą jau nežiūrėjom. Tu nieko tai? Gerai, šaunam. Tomai, tu gal jums nufotis. Nu, viską žinok, vieną seriją žiūrėjom. Smagu, ačiū, ačiū. Dabar žiūrėsim. Kaip būsim. Lamba iššūkis čia tau dabar vėl. Įsidomu, įsidomu. Praėjau, kaip ir būt. Hello. Hello. Thank you. Einen schönen guten Tag, meine Damen und Herren, und herzlich willkommen auf Ihrem Lufthansa Starlines Flug nach Frankfurt. Kaip keista, lėktuvė po 3 metų šiuo. Möchten wir Sie bitten, Ihr Handgepäck auf der Rückseite. Tai arba dviračio arba baidarė, tai dabar vėl kažkas kito.
valandėlės ir... Visa. Nu va, maniškis. Sao Paulo. LH506. 25, Trampinkas. Z69. Nu, kaip mano, kiek lietuvis manim dar skris į Čilę? Jaučiu mažokai arba niekas. Tai dabar truputį turiu laiko čianais oro uoste. Reikia užsipildyti tą blanką Čilės. Ir tada bus rami galva. Galėsiu savo ramiai laukti prie vartų. Gal kažkur įmanoma ir pavalgyti. Jo, įmanoma pavalgyti. Va, viskas veikia. Visur tuščia. Pavieniai žmonės. Ir tie patys iš mano lėktuvo. Z69. Va čia. Tai va, tie dangoraižiai, kur nufilmavau Frankfurtą, tai man iš karto nostalgija, nes maždaug prieš 1,5 metų, kai aš myniau su dviračiu per Skandinaviją, Skandinavijos kelioniai, tai va, būtent aš pro šitus dangoraižius praminiau ir pakėliau dronelį. Tai va, o dabar jau iš truputį aukštesnio aukščio pažiūrėjau pats, kaip tie dangoraižiai atrodo, tai va, tokia nostalgija, kai žinai, kad va šitą žemę važiavai su dviračiu. Žiūrė, fainai. Tai mano vartai, Z69. Patys paskutiniai. Kad tave. Va, man atrodo, čia mano lėktuvas. Nes čia patys paskutiniai vartai. Nu, čia rimta bandūra. Kartą pasiruošiu Brazilijos klimatui. Hello. Two of these and two with chocolate. And I will take juice. Biški maisto, karšto ir šalto. Nėra ką veikti, tai va dar su tais pačiais lietuviais susitikau čianais. Tai sakė, tas lėktuvas iš Vilniaus į Frankfurtą, ten jame buvo virš 130 keleivių. Tai 130 keleivių, jie visi keliauja į Maldyvus. Visas lėktuvas keliauja į Maldyvus, tai va, aš vienas tarp tų nedaugelių, kuris kažkur kitur skrido. Nu gerai, sakau, neblogai. Jis sakė dabar į Maldyvus, šiaip tai kaina apie 1300 eurų pirmyn atgal biletai. Ir visi daugiausiai taip 7-10 dienų. Tai va, taip valandėlę papliurpėm, kol jie laukia savo vartų, o man dar apie 3 valandėlės laukti. Nu va, yra kurie ir truputį ilgiau laukia. Kažkas darbuojasi. Įsėdau tokią relax zoną, nes iš tiesų nėra niekur oro uoste taip patogiai atsisėsti. Visi stalai, visi restoranai beveik uždaryti. Niekam. Tai žodžiu, man radau tokią vietą. Tipo relax zoną. Galėtų sėsti tokį krėsliuką, aplinkui tavęs ciklas. Turiu 220 pasikrauti, turiu USB pasikrauti, visai patogu. Vis staliuką turiu. Bus gerai man. O Frankfurto oro uostas šiaip skaitosi vienas toksai didžiausiai ir rimčiausiai Europoje. Nu, tikrai, kiek teko girdėti. Visiškai tušė. Va, tokių tai tikrai nemažai čia nes jau mačiau. Pasikaustė liaudis. Jei nemažiau, kiti daugiau, įvairiai. Nu viskas, po truputį pradeda kviesti visus. Sėsim į 12 valandų reisiuką. Paskraidysim. Man čia. Šitas skrydis bus turbūt pats ilgiausias apskritai, kokią esu turėjęs, net kai skridau į Balį, ten buvo, man atrodo, 10 valandų, o čia 12. Hello, hello, good morning. The far island on the right hand side. Take care. Off the right hand Žodžiu, kadangi užsipildė tik tais apie pusę lėktuvo iš tiesų ir jau laipinimas kaip ir eina į pabaigą, o vietų tikrai nemažai. Tai čia šalia manęs sėdėjo Anglija, sako, aš nu einu į galą, tenais visiškai tušė, įsimiegosiu. Gerai, sakau,
Man irgi, dvi vietos laisvos. Tai pasidėjau kuprinę, viskas, prie langelio. Liuks. Panašu, kad ir aš visai patogiai skrisiu, galėsiu čia kojas ištiest, kaip nors įsirangysiu pamėgoti. The flight time tonight will be approximately 12 hours and 30 minutes. I would also like to introduce myself. My name is Christoph Fouché. I'm the responsible purser of this flight. And tonight my purser colleague Mr. Jörg Werner will be supporting me. Please make sure that your hand luggage is safely stowed and does not block an aisle or a... For a brief time when you're eating and drinking, with this in mind, has done everything that you can feel safe, protected and comfortable on board. We kindly ask you for your understanding that due to the currency you should have any questions or requests, and we thank you very much for your cooperation and understanding, and wish you now an enjoyable stay on board. Kanalo, nes bus įdomu. Čiau, šaika.